Labas rytas. Pirmiausia, norėčiau pakviesti Darių Čibonį ir padėkoti už ypatingą seminarą. Pirmąjį, kai aš nusipirkau savo saloną. Tuo metu buvo Adam Rojus, paskui aš vėliau pakeičiau į saloną Beautiful. Tai labai ačiū Dariau. Aš dėkinga likimui, Dievui, kad mus suvedė ir aš gavau tokią nuostabią dovaną. Ir jūsų knygą, kurią aš vis dar turiu ir džiaugiuosi. Ir tame seminare buvo Algirdas Karalius, kuris tikrai labai įkvėpė mane savo kalba ir aš labai norėčiau gauti dovanų greito skaitymo kursą, nes man reikės labai daug informacijos patikrinti ir dėl to man labai reikalingas šitas kursas, ne šiaip sau, kad tik nueiti. Jisai man tiesiog gyvybiškai reikalingas, nes informacijos yra labai daug, o aš labai lėta, tai man reikia labai greitai išmokti skaityti tą informaciją. Tai aš būsiu dėkinga, jeigu jūs man padovanosite. Ir aišku, kviesime kuo daugiau žmonių pas jūs mokytis greito skaitimo. Galbūt dar kažkokių dalykų. Ir lauksime jūsų alijansų, lauksiu visų. O čia dar vienas žmogeliukas. Aš Andrius Grigorjevas, Jurgis Didžiulis, būtinai, nes dėl vaikų, dėl šeimos būtinai privalo būti alijansų. Šitas žmogeliukas, aš nežinau, čia tų užsieniečių, ne, Donaldas Duškinas, Mark Alerk, irgi kviečiam, Mindaugas Grajauskas, David Magliano, Kristijan, nežinau kaip teisingai ištarti, Andrius Maziliauskas. Tai kviečiu absoliučiai visus ir čia dar yra Robert. Tai visus kviečiu, čia jų labai daug yra. Paul Makina, Šarūnas Mikelevičius, Laurynas Narbutas, Benediktas Vanagas, Donalda Varnelienė, Giedrė Vilkė, Arijus Žakas, Ignas Vosylius, Remigijus Savickas, Laura Rimkutė, Kęstutis Pipilauskas. O, Rimkutė, tai gal mano sesės vyras Rimkus. Tai va, gal jūs ten kokių giminių turite, reikia pasiaiškinti. Pas juos ten giminiai vien tik tai berniukai, vyrukai. Tai va, kviečiu kiekvieną iš jūsų prisijungti prie mūsų nuostabios gražios šventės. Kiekvieną iš jūsų. Ir dar kartą iškart dėkoju už apmokymus Algirdui Karaliui, aš žinau, kad aš gausiu dovanų ir aš be galo dėkinga Dariui Čiboniui. Tarp kitko, mes abu kilę iš Šiaulių. Tai va, žemiečiai. Šiauliuose yra labai tokia Šiauliai ir tas visa šiaurinė Lietuva tokia labai tamsi energija. Dėl to ten labai daug yra šviesuolių. Ką mes dar iš šviesuolių ten turime? Samas, va, dainininkas. Paskui buvo toks televizijoje dirba. Paskui Stakėnas, man atrodo, dainininkas iš ten kilęs. Nu ir daugiau mes turim, iš tikrųjų daug turim, bet aš dabar visų neatsimenu. Paskui televizijos, atsimenu, vienas toks vyrukas ateidavo pas mane kirptis. Nu, tikrai ten labai daug yra šviesuolių.
bet ten yra labai didelė tamsa, tai dėl to vat mus visus ir išbarstė ten į tą toj vietoj. Bet šiaip Lietuva pakankamai yra šviesuolių kraštas ir dabar laikas tiems visiems šviesuoliams susijungti. Tai bėkite, skubėkite, kad būtumėt lyderiais ir parodytumėt savo lyderystę, atvesite visus savo lyderius ir bus labai dideli geri dalykai. Mokysimės daug visokių dalykų. Tai, kas mums visiems reikalinga, aukime kartu. Mano pasakymas būtų va toks, aukime kartu. Mokytis, mokytis, mokytis ir dar kartą mokytis. Sako, anksčiau sakė tai Leninas. Leninas buvo mano dievas, kai aš neturėjau tėvų pirmoje klasėje. Aš gyvenau pas močiutę, jau pirmą klasę, tai mano dievas buvo Leninas. Nu, visi kažkur turim įsikabinti, kabinamės kažkur, į ką tik tai galim. Tai ką, šviesios, gražios, palaimintos dienos ir laukiu jūsų visų. Su meile.